Labas rytas, kad turim beveik 5 valandas ir varom žvejoti. Tai va, saulė kyla, važiuojam į Izenbergą ir bus antras dublis su spiningais. Šiandien tikriausiai bus karšta. Be proto. Vėsim, kaip seksis. Nu, ir. Pirmas šios dienos laimikis. Wow. Mėgstas pardėt labai. Nu, pasirodyk. Geras, geras. Širiuks. Ką? Nelaisvė. Po to paleisim. Pradžiai į skiaurę, o po to žiūrėsim, kiek čia prilupsim. Dar vienas. Bet kokie nedidiski. Na. Šitas iš jos dar mažesnis. Mažesnis visai. Bet, kad palaikytų draugų kompaniją. Skiauriu ir pirmiu. Su šeriuku. Standartiniu ir mėpsaglėje. Nu va, šiandieninis peilis, ačiū Dievui, liktais ne tas pats, o gal ir tas pats, ne, man atrodo tas pats, žinok, vakarykštis, nes tos pačios žaizdos, wow, toks, jau pavalgęs, matas pilvas išsipūtęs, kažko pririjęs, gerai. Nemarinuojame šią jo ir paleidžiam. Gal. Šiek tiek istorijos, kam įdomu apie šį dvarą paskaitinėti, na tai vat, galit sustabdyti šią filmuką ir tiesiog permest, kas parašyta. Ir štai ten, žeminus įleidus yra ežeras. Na, kolega, žvejoja nulieptą. Rauda ranką. Greičiau, greičiau. Matas, jau domelis rūksta, jau kažką, kažkas jau tikriausiai nuvėjo. Susinėrėjant žmogus. Gerai, einam pažiūrėsim, paklausim, kas tai buvo. Tai vat, ežeras vadinasi Ilgis. Jis yra išnuomotas. Galit tiesiog esamas žiniute nusinčiu tekstą atitinkamą. Atitinkamą numerį jums išduoda leidimą atbėrot 2 dienom arba mėnesį arba metam ir gali čia žvejoti. Leidimas žvejoti
kainuoja kažkur euro 40, kažkas tokio. Aišku, ten gal dar keli centai administravimo mokesčio, bet iš principo tai, na, tikrai nedaug. Ir aš manau, tikrai galite paremti. Šitą ežerą žuvina kiekvienais metais. Perleidžia čia visokių žuvų, kad atsistatytų populiaciją. Ežeras yra karšinis. Tai vat, yra lydeko, šerių, karšių, linų, karosų. Ko dar čia mums teko pagauti? Na, visą kovę, žodžiu, visokios žuvies. Ir tikrai verta atvažiuoti savaitgaliui, galbūt išsinuomoti valtį čia vietoje ir tiesiog pažvejoti. Tai va. Arba pasigrožėti, pavaikščioti po dvarą. Yra kavinė, yra muziejus. Tai va, tikrai galite šūnį praleisti savaitgalį. Rekomenduoju. Oi, tu savo koks. Tik žiūrėk, kad nepabėgti. Kai žvėriuks. Eik savo. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Čia jau geras. Va čia tai žuvukas nema. Tai va. Tokie krokodilai čia gyvena po to lieptu. Tikrai neblogi. Wow, wow, wow. Daug, pasisverkime. Daug gyvybės turi. Pasisverkime, pasižiūrėsim. Bičiuks. Kiek sveria. Nu. Kiek lepsis trašo? Beveik 92. Nu, 90. 450 kokių gramų. Geras. Paleisim šitą mansliuką iš karto plaukti atgal. Nebekankinsim, kad davė jau gražų kibimą. Geras. Tegu plauka gražuotis. Nu, man atrodo, jam čia net judinti nereiks. Žvėris. Nu. Opa. Pliaukštuotė gardė. Gers, gers. Žaiva. Saibės. Ten tokios gumos tas didelis ešerys ir užkyba. Firma vadinasi Vestina. Spalvą matot. Salotė neriškiai. Tai va, tokios tokėlės. Kiek ten? 4, 5. 5 tūkas. Visa šeima. O, 4 jau. Pirkšt. Tai va. Pagaunam, paleidžiam. Tik šitaip, ne kitaip. Patariam visiems taip elgtis. Tai visi daugiau kibimo turėsim tada. Nu va, išplaukėm. Ir pirmas žuveliokas. Irgi ant to pačio mėpsą. Matos, nuo dugno, ar ant dugnės sėdi, nes visas dėlėma aplipęs. Rainys. Ir toliau kankina Vestino gumos. Pamėgė, matos jie. Nebekankinkim. Kas dažvėtų? Gražiai, ramiai. Dar vienas standartinis ešerys. Tiek gražus.
Nustabus, na ką, atkabinam ir paleidžiam. Na, dar vienas ešeriukas. Dar vieną paleidom, vien žodžiu. Nespėjom filmuoti. Su ešeriais problemų neturim. Bandysim įkabinti ledeką. Iš Latvijos pusės atėjo banda karvių atsigert prie ežero. Tai galvojom, kad viskas jau mums šakės jau. Saka, briedi. Nu, kol nesimatė, žinai. Pačiam dvare galim nusipirkti visokiausių produktų ir čia yra vietinės gamybos. Airanas, na skonis kaip tikrai geras. Skonis panašus į sūrį, masarelą, nežinau, jeigu būtų masarelas kystas, tai tikriausiai būtų skonio kaip airanas. Žiūri, geras dalykas ir tikrai pigiai. Tai va, nežinau, rekomenduoju išbandyti. Buvo taip, pasakėm trach tibidoch tibidoch ir mūsų valtis patapo geresnė biškių valtim. Dabar galima atsistoti žvejoti. Operacija. Nu, dar vienas gražus ešerys. Paleidžiam. Nuplaukė. Gerai. Šį kartą Blue Fox. Kriukės, auksinės, raudonas taškelis. Klasika. Na, šiais, nežinau, 200 gramų galbos. Nu, va, da vienas, didesnis jau. Na, šiais tikrai 200 gramus. Gerulis toks. Vėlgi ant tos pačios sukriukės. Iš povo šito kelmo. Ten, aš nežinau, tuntai sėdė tikriausiai. Tikrai gražiu žiūrsi, galim ir paleisti. Šitas geras. Žuvukas. Ant to paties. Auksinė su raudonais taškelis. Va čia tai žuvuks. Monstras keliauja atgal į savo stichiją. Nu va, porą ištraukėm, vieną aš, vieną kolegą. Dupletas. Nu. Vienu metu. Ir dar vienas afigenai didelis nuvėjo. Ten apie kokią kilą gal buvo. Mažiau gal apie 800 gramų, bet tikrai didžiulis. Paleidžiam plauk toliau? Paleidžiam. Oi, kokie spartuoliai. Gers. Daužo, kol supainė. Šitas, nežinau, geras 300. Taip. Iškabinam. Nu, 280.
Neblogas ešerys, gražus. Neblogas jau jau. Geras, geras. Paleidžiam? Prašom. Neblogas ešeriuks. Čia kokie, nežinau, 200-300 tikrai. Neblogas. Nu, pavirs prieš savo. Vasam. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim lygiai po savaitės. Iki.